Taigi dabar supratau, kodėl niekas nedėjo facelifto bumperio ant pre-facelifto kėbulo. Čia turim naują ūsą, nes žodžiu ten tragiškas pasirodo yra senasis. Ir nieks čia netinka. Šitie vat bobikai turi kištis į šį čia. Vat kur atsikišę šitie ir čia supranti, vat tarkim šitas čia tinka. Tas visiškai netinka ir šitie visiškai netinka. Gaunasi čia vat toksai tarpinis variantas. Tai bandysim kažką tai pribūrti, nes jau nėra kito kelio, reikia padaryti. Tai panašu, kad viskas čia gerai gavosi. Tiesiog biški papjaustim, kad užsimautų čia. Ir vietoj tų originalių ausų, o čia, kur yra dar likę, kurios turėjo būti iš čia, tai gaunasi, kad tiesiog čia buferio jau dalis ir, nu žodžiu, principė, tai niek čia netrukdo. Viskas susimauna, atrodo gerai. Tarpai irgi normalus čia viskas. Nu žodžiu, ledas. Čia tiesiog nusipjovė tos grotelės. Čia vakar yra, nu ne grotelės, ar nusipjovė, kad užsimautų čia gražiai jo ta vieta, tas laideriukas. Viskas. Klausimas dar kaip sparnas su jais, su buferiu. Nes jau irgi biškį baimės yra, bet gal su jais. Alright, tai vešime detalės į Mozaiką Auto Body Shop. Turim ir kapotą naujutėlį. Nu, tik tai čia panaudotas toks biškį, bet 100 kart geresnis negu mūsų. Dar taip pat užsakėm ant galinio dangčio numerių ūsiuką. Nes tas irgi ten žodžiu tragiškas. Tai tas bus originalas. Už kokių 2 savaičių turėtų ateit. Ok, kraunomis dalis ir važiuojam. Tai va, mūsų senos detalės. Čia atrodo kaip ir gal ne taip jau baisiai, bet visi, kad čia viskas yra kreivas, pakruota buvo. Tai tiesiog ir jisai kainuoja ten žodžiu kapeikas. Tai toliau su kapotu, tai čia aišku viskas smagiai keura. Visur smagiai prasismeliavo. Bagažinės ūsiukas irgi čia toksai nelabai gelbėjimas. Nu, plus, kad jisai net nesilituoja, tai plastikas kažkoks įdomesnis. Prisukta buvo taip pat labai įspūdingai, kaip mes visi atsimenam turbūt. Tai žodžiu, tas užsakytas naujas. Čia irgi galima matyti, viskas ruošiasi. Tiksliau čia jau turbūt paruošta, lyg tai šiandien sakė jau dažys. Slenkstukai, buferis, durelis numeris 1, durelis numeris 2. Irgi ten galit užsukti jų kanalą dar. Pasižiūrėti čia, man atrodo, ar šitų lyg tai durų visas kampas yra iš nieko padarytas. Ledas. Ir sparniukas va dar išgelbėtas. Čia ta pačia lyg tai buvo, sakė, parudėjus biškį. Bet kadangi čia ir nesimato, nu tiesiog čia susiterlios viskas. Nelabai verta naujo sparno dėl to pirkti. Na ir turim naujutėlės galinės lempas. Čia tiesiog sakant, tos pačios senos, tik tai jos atsipoliravo, nusišveitė visas mėšlas nuo jų. Čia lakuotas gal jūs buvo dar ten. Esmė, kad dabar tai na, kaip naujas. Ledas čia bus, visiškas ledas. Tai aš pankis prisistatė, o šiaip dar toks pastebėjimas, kad per Patreoną kažkaip labai daug yra tų free memberių iš jūsų kažkas prisijungi, tai free memberis nesiskaito, kaip, tu prasme, parama, tai kažkur pasitikrinkit, jeigu ką, ar ten veikia ta parama, ar netyčia ne kažkoks free memberis esat, nes tokiu atveju tiesiog, nu, nedalyvaujat šitam laimėjime krauso, tai toks trumpas dalykas. Ir ką aš pankis dar kažką turiu pasakyti? Nieko.